Tai pozityvus, aišku, vertinti galėsim po pačio turnyro, bet manau, tikrai gavom gerą grupę. Išskyrus gal slovėnai, Europos čempionai, turinti žvaigždę Dončičių, bet tai, manau, žiūrovams tai suteiks papildomas emocijas. Ir nu, nėra silpnų komandų šitose grupėse ir pažiūrėjus į kitas grupės, tai mūsų grupė tikrai yra sėkminga. Kokie dabar artimiausi darbai tiek pasiruošimo pačiai federacijai, tiek rinkinė, ar ne, kontrolinės biletai, laukia? Tai be abejo, dabar vasario mėnesio langas laukia kas artimiausia, o šiaip norim nudžiuginti ir galius ir stengsimės prieš kalėdas paleisti galbūt biletus į būtent tą atranką į olimpinės žaidynės Kaune. Kokios galimybės prieš tą atrankos turnyrą dar sužaisti vieną kitą kontrolinį mačą? Ar realu tai padaryti? Tai su treneriu šnekėjom, vienas, dvi rungtynės treneris kaip ir matytų ir planuotų. Dabar kaip tik kalbėjome su keletą potencialių federacijų, su kuo galėtume žaisti. Grįžę tos duomenys atvešim Dariui ir manau per artimiausias kelias dienas susidėliosim planą, su kuo norim žaisti ir kada norim. Tai būtų šimtai tik namų rungtynės, ar yra galimybė? Čia jau priklausys nuo trenerio, nuo sąlygų, nes visi nori žaisti namuose, mes irgi atranką žaidžiam namuose, tai manau stengsimės irgi daug, tai tas vienas ar dvi rungtynės žaisti namuose.